weak, left you hungry when the supply you still demand. You're beginning to drag the ones you love down. Will this phase ever end? 1,000 arms to hold you, but you won't reach for any hands. 'Cause I don't feel like I'm getting through to you. Let me paint this clear. Life is short, my dear. See your mother here, her last painful year. I wish you only knew she stuck around for you. She stuck around for you. Maybe you're successful and leave the world and lose it all. And if that's what you need to finally see, I'll be with you through it all. Bring on the hands for the dollar bill. Medicating will never heal. Relapse, rehab, repeat. Always thinking about the me. Self-destruct, spiral down till your want becomes your need. Please get up like I know you can, or forever love before. 'Cause I don't feel like I'm getting through to you. Let me paint this clear. Life is short, my dear. See your mother here, her last painful year. I wish you only knew she stuck around for you. She stuck around for you. Maybe you're successful and leave the world and lose it all. And if that's what you need to finally see, I'll be with you through it You look lonely. I can fix that. What is up YouTube? Sveiki atvykę į 13 epizodą. Jo, tai kaip jau matėt praeitam video, prisidariau čia savo dalykų tokių netikėtų, bet shit happens, ne? Tai
Ja, ta prasme, net negalėjau užbaigti normaliai video, turėjau su subtitrais, vos neparašyti, kas atsitiko, bet jo, buvo žiauru. Sutrupinau 2 pirštus ir pasekmės jaučiamos kol kas ir iki dabar, bet palyginus, tai labai nedaug laiko praėjo. Čia dabar yra 1,5 savaitės maždaug senumo tas dalykas. Tai palyginus gyju tai žiauriai greitai, iš tikrųjų, kas irgi labai stebina, bet ir darau viską, kad gyčiau kuo greičiau. Tai vat praėjo 1,5 savaitės ir jau sugebu lyg ir visus veiksmus daryti, bet aišku, kas šiaip stebina, kad traukos iš tikrųjų labiausiai ir maišo šitas dalykas, nes galvojau, kad spaudimas bus iš tų veiksmų, kur labiausiai maišysis arba tas pats pritupimas, ne? Nes vis tiek turiu išsinešti tą štangą ir tam, ta prasme, darant tuos žingsnius, vis tiek atsiremiam tos dešinės kojos. Bet pritupimas, kaip tik sakyčiau, gal geriausiai jaučiasi iš visų veiksmų, ta prasme, turiu omeny, kad iš tos pusės, kad neblaško manęs ta koja, tie mano pirštai, tai jo, bet vat, paėmus spaudimas truputį kebliau, turiu ieškotis batų, bet laimė, kad turiu šitus naujesnio modelio Nautoriusus, tai jų priekis platesnis, nei pavyzdžiui, man tų senų jaudų. Tuose jau yra problema, šituose yra gerai, nes galvojau, kad vis tiek turėsiu likti su tapkė, nes ant vienos kojos deduosi tapkė tiesiog, nes vis tiek dar tiek pirštai ištiniai yra ir skauda, ta prasme, batai ganėtinai siauri ir vis tiek, ta prasme, ne tik, kad skauda, bet tiesiog diskomfortą kelia. Šiaip daktarai pranašavo 4-6 savaitės, panašiai tokio tipo lūžiai ir gyja tiek laiko, bet kažkaip pavyko realiai po 1,5 savaitės grįžti visiškai pilnu praktiškai tempu į veiksmą. Reikia dar ieškoti alternatyvos tikriausiai traukai, ką naudot kaip avalynę, bet pasibandžiau su tą tapkę, tai visai nėra tokio didžiulio skirtumo, tai galiu traukti ir su tapkę ir, ta prasme, man tuo metu nelabai skauda, bet labiausiai ir blaško tame veiksme. Tai tiek to, žodžiu, bet svarbiausia, kad tiesiog galiu viską treniruotis ir nepabėgti nuo savo tos geriausios tokios formos, kurią pasisekė užtaisyti labai per paskutinius blokus, kas buvo tikrai, dar pasidžiaugiau video prieš, kad atėjau pagaliau šviesus etapas, bet dėja tą šviesų etapą aptemdė tavo toks, net nežinau kaip čia pavadinti, realiai neatsargumas tas būtų ko gero tinkamiausias žodis dėl to, kad 2 klaidos buvo padarytos tam traukimo veiksme lemtingam, kas ir davė man tą tokį dėl debesį užtraukė, ne, tai žodžiu, tie 2 dalykai, tai pirmas dalykas buvo, kad pasirodo aš ant vienos pusės 5 kg buvau neuždėjęs. Tai reiškia, viena pusė štangos buvo sunkesnė 5 kg. Kitas dalykas, truputį kitaip kojas pastačiau nei įprastai, ko pasakoje mane užsuko ir tas vyko tiesiog 2, vos ne 1,5 sekundės reikalas, užsuko ir leido štangą ir tiesiai ant tų pirštų ir kas svarbiausia, kad kaip traukiau pas save, tai mano štanga, jinai kaip ir standartinio pločio, tik tai pirmas blynas jis truputį didesnis už visus kitus ir jis plonas. Tai tas įdomiausia yra, kad man jau šitaip atsitinka 3 kartą, tik tas 3 kartas yra lemtingas. Nes 1 kartą sutraukęs, kad taip atsitiko, kad ant kojų užkrito su 120, užkrito tiesiai ant šitų vietų, realiai ant vidurio pėdos, bet nieko baisaus, 3 dienas pajaučiau biškį dešinę koją ir kas svarbiausia, kad visada dešinė koja kenčia. Tai bet pajaučiau truputį tą dešinę koją ir viskas ok. Sekantį kartą užsimečiau, praeitais metais užsimečiau tai 200, bet traukiau su bumper plaitais, kurie yra stori. Ir irgi jis taip pat šoko, aišku, jau numušė odą, bet irgi nieko ten baisaus nebuvo, irgi gal ten 3-4 dienas, iki savaitės pašlubau, bet netrukdė ir treniruotis ir viskas tiesiog buvo gerai. Bet šitas jau buvo lemtingas, bet ir skaudžiai krito, labai pasislinkau daug iš tikrųjų. Ja, tai šitas dalykas man ir kaip ir planus sugadino mano tą pasiruošimą. Visą, kuris tikrai gerai sekėsi, ta prasme, skaičiai buvo didžiuliai skaičiai, visur pasigerinau savo rekordus ir šitas dalykas gal
labiausiai gaila, gal net ne kiek tos varžybos labiau gaila, bet tiesiog, kad ta forma tokia, atrodo vis kažkas sutrukdo, jau pasiekiu savo geriausią formą ir vėl turiu atsitraukti, nes kažkas atsitinka ir taip visada. Bet viskas ok, aš jau pripratęs prie šitų dalykų, nes visada taip tiesiog būna, aš nežinau, užkeikimas kažkoks veikia, atrodo. Bet it's ok, varom toliau, nenuleidžiam rankų, kol kvėpuoju, reiškia viskas įmanoma. Tai vat. Nu ir viskas, tai jo, dabar jau pilnu pajėgumu grįžtu, toliau treniruojuosi, varžybas tenka šitus praleisti šitą Lietuvos čempionatą. Bet iš kitos pusės, ok, galiu nestabdyti savo treniruočių, galiu varyti toliau ir paruošiu tada dar stipresnę formą. Jeigu kažkas, aišku, vėl neatsitiks, tai tada sekančiose varžybose. Tai va, kas liečia dar šiandieninę treniruotę, tai pritūpimas vis tiek išlieka fenomenalus. Aišku, čia nedidelis svoriai, bet atrodo visiškai, kad ir neturėjau kurį laiką tos praktikos, bet viskas taip pačiai realiai išlieka, jaučiuosi gerai ir pasiruošęs dėti kilogramus toliau ant šito veiksmo. O trauka irgi, šiaip jaučiasi gerai, bet labai blaško tie pirštai. Viskas spaudžiasi į batą ir tiesiog sukuria daug tokio diskomforto, nes pačiam veiksme aš jaučiuosi gerai, viskas ten normaliai, bet tiesiog labai atsirėmė daug to tokio atsirėmus tai priekiniai pėdos dalį, su tais pirštais į batus, tai tikrai sukelia daug to skausmo ir tas dalykas blaško, bet manau su tapke galėsiu traukti. Nu ir aišku, biškai dar toks psichologinis, kad kadangi aš gan arti dedu, ta prasme, ir plačiai gan stojus ir arti gan dedu kojas prie blynų, tai yra tas toksai dar truputį baimės jausmas, bet čia manau irgi kelių savaičių bėgi vėl atgausiu tą savo tokį pasitikėjimą šitų veiksmų, pasitikėjimą savim ir varysim toliau. Tai va, žodžiu, ačiū vėl visiems pažiūrėjusiems iki galo. Ačiū visiems, kurie laikinat, komentuojat, dalinatės ir palaikot mane šitam kūrybiniam procese. Esu be galo dėkingas jums ir viskas šiam kartui tiek iš manęs. Su jumis buvo Lukas ir iki kitų kartų.